Šiandien žiniuose matysite. Per gaisrą Mažeikių naftoje nukentėjo laboratorijos darbuotoja. Miesto moksleiviai visą savaitę ragina aukoti Šiaulių gyvūnų prieglaudai. Šiauliuose jau numatyta kalėdų eglės įžiebimo šventė, tačiau žaliaskarės dar tik ieškoma. Labas vakaras, kaip įprasta, tokiu metu žinios. Pirmadienį vakare bendrovėje Mažeikių nafta kilo net du gaisrai. Per vieną iš jų nukentėjo laboratorijoje dirbusi moteris, kiti darbuotojai evakuoti. Apie 6 valandą vakare centrinėje gamyklos laboratorijoje kokybės tyrimų centro antrame aukšte suskystintų dujų analizavimo patalpoje užsidegė, kaip manoma, nutekėjusios suskystintos dujos. Iš antro aukšto skubėjo evakuoti darbuotojai. Gaisras užgesintas per kelias minutes. Per incidentą nukentėjo 51 metų laborantė. Dėl rankos ir veido nudegimų moteris greitosios pagalbos automobiliu išvežta į Mažeikių ligoninę. Per gaisrą laboratorijoje apdegė stalas, spausdintuvas ir oro kondicionierius. Po 2 valandų dar vienas gaisras įsiplėskė viename iš gamybos padalinių. Ugniagesių teigimu išsisandarinus pirminio slėgio impulso matavimo prietaisams, po reaktoriumi užsidegė vandenilio ir žibalo dujų garų mišinys. Gaisras užgesintas užsukus sklendes. Per šį incidentą žmonės nenukentėjo. Gaisrų padaryti nuostoliai tikslinami. Aleksandras Apočkinas, Šiaulių televizijos žinios. Medikų teigimu sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis vėl auga. Daugiausiai sergančių Šiaulių mieste, keli gripo atvejai užfiksuoti rajone. Sveikatos specialistai prognozuoja, kad sergamumo lygis turėtų žymiai pakilti gruodžio viduryje. Sergamumas gripu ir ūmių viršutinių kvepavimo takų infekcijų sukeltomis ligomis visoje šalyje po truputį auga. Net 70% sergančiųjų – vaikai. Tiesa, kol kas situacija nėra prasta, lyginant su praėjusiais metais, kai jau buvo ruošiamas skelbti gripo epidemiją. Šiuo metu didžiausias sergamumas apskrityje yra Šiaulių mieste. Sergamumas siekia daugiau nei 55 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Keli gripo atvejai užfiksuoti Šiaulių rajone. Mažiausiai sergančiųjų pastarosiomis dienomis Pakruojo rajone. Šiaulių visuomenės sveikatos centro duomenimis įprastai sergamumas sparčiausiai auga 50-ąją metų savaitę, tai yra gruodžio viduryje. Šių metų gripo sezonui nupirkta 100 tūkstančių sezoninės gripo vakcinos dozių, jos išdalintos daugeliui Lietuvos gydymo įstaigų. Šiuo metu yra suskiepyta vos pusė nupirktos vakcinos. Šiauliuose išskirtų 4 tūkstančių nemokamų skiepų, pasak medikų, jau išnaudoti 2/3. Tačiau pastebima, kad noriai skiepijasi tik rizikos grupių asmenys, mat jiems vakcina nemokama. Už skiepą nuo gripo mokėti apie 30 litų ryštasi vis mažiau Šiaulių. Aina Valčiukaitė, Šiaulių televizijos žinios. Visą šią savaitę mūsų mieste vyksta labdaros savaitė Palies kleteną. Tai 4 Šiaulių gimnazijų organizuojama labdaros akcija, kurios metu renkamos lėšos, maistas ir reikalingiausi daiktai miesto gyvūnų globos namams. Miesto gimnazijų moksleiviai sujungia pajėgas bendram tikslui – pagelbėti Šiaulių gyvūnų globos namams. Simono Daukanto, Šiaulių Didždvario, Stasio Šalkauskio ir Juliaus Janonio gimnazijos surengė visą šią savaitę vykstančią labdaros akciją Palies kleteną. Kiekvienoje gimnazijų kasdien visą savaitę rengiami koncertai, kurių metu renkama parama. Po mokyklas keliauja mobili fotografijų paroda, kurioje užfiksuoti prieglaudos gyventojų portretai. Kaip pasakoja vienas akcijos organizatorių, paaukoti pinigų, pagelbėti atnešant maisto ar reikalingiausių priemonių, kviečiami ne tik gimnazijų mokiniai bei mokytojai. Reikalinga kiekvieno neabejingo šiauliečio parama. Darome renginius, žmonės gali aukoti renginių metu. Mokyklose yra pastatyti specialios vietos, kuriuose galima aukoti pinigėlius, galima dėti gyvūnėlių maistą ir kitas reikalingus daiktus. Ten vaizdas tikrai pakankamai graudus ir matosi, jog gyvūnėliams tikrai reikia pagalbos ir guolių, ir dubenėlių, ir visko jiems tikrai trūksta. Dar vienas akcijos organizatorių komandos narys prisipažįsta, kad tokį labdaros renginį inicijavo Didždvario gimnazijos atstovai, tačiau idėja susilaukė didžiulio bendraminčių būrio. Veiklus gimnazijų mokiniai patys ieškojo rėmėjų, rūpinosi informacinių plakatų bei skrajučių maketų.
maketavimu ir spausdinimu, kreipėsi pirma į mokyklų menininkus, o vėliau ir į garsius miesto atlikėjus, kurie sutiktų be atlygio koncertuoti. Organizatoriai tikisi, kad jų iniciatyva paragins visuomenę ir dažniau aplankyti bei paremti beglobius gyvūnus. Šis projektas ne tik vienyje didžiasias gimnazijas Šiaulių miesto, bet taip pat leidžia daryti gerus darbus. Manau, tai svarbiausia. Pritariančių tikrai yra, o ypač pamatę per gimnazijas keliaujančią mobiliją nuotraukų parodą, iš tikrųjų pastebėjo, kad tiems gyvūnėliams nėra tikrai labai geros sąlygos ten gyventi ir pagalba jiems kažkokia tikrai būtina. Labdaros savaitė palies Kleteną baigsis sekmadienį finaliniu koncertu. Jo metu visa surinkta parama bus perduota gyvūnų globos namams. Renginyje, kuris prasidės 15 valandą kultūros centre, pasirodys berniukų ir jaunuolių choras Dagilėlis, vaikų ir jaunimo šokių kolektyvas Šiltinis, Sauliaus Sondeckio, pirmosios bei antrosios muzikos mokyklų jaunieji muzikai ir kiti atlikėjai. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Daugelis šalies miestų ruošiasi artėjančioms šventėms. Šiaulių valdininkai ir miesto dizaineriai jau rytoj ketina apžiūrėti 14 gyventojų siūlomų eglučių ir išrinkti tinkamiausias. 4 eglės Šiauliuose bus įžiebtos gruodžio 3-ąją. Didieji šalies miestai jau ruošiasi kalėdų eglių įžiebimo šventėms. Pirmieji jau už 10 dienų eglutę įžiebs kauniečiai. Tuo tarpu Šiaulių valdžia niekaip negali išsirinkti žalias karės. Pernai Šiaulių savivaldybės valdininkai skundėsi sulaukę vos kelių pasiūlymų padovanoti gyventojų kiemuose augančias eglutes. Šiemet paskutinėmis dienomis, sako, jų sulaukė jau daugiau – 14. Šiauliečių siūlomas egles miesto dizaineriai ir valdininkai planuoja apžiūrėti jau rytoj. Mieste šiemet bus puošiamos 4 žalias karės. Centre, pietinėme mikrorajone, prie Kaštonų alėjos. Medelyne bus puošiama ten auganti eglutė. Jas visas planuojama įžiebti gruodžio 3-ąją. Savivaldybė jau 10 metį laikosi tradicijos skatinti gyventojus prisidėti prie miesto puošimo ir dovanoti prie savo namų užaugintas egles. Daugelis gyventojų linkia tuo naudotis, nes aukšti medžiai prie namų trukdo elektros laidams. Bendrovės Šiaulių apželdinimas vadovai sako, kad žalias karės nukirsdinimas ir atgamenimas į miesto aikštę kainuos apie 1700 litų. Mat, tam reikia specialios technikos, būtina gyvenamajame kvartale atjungti elektros srovę. Aina Valčiukaitė, Šiaulių televizijos žinios. Sunkmetis net baido verslininkų nuo ambicingų projektų. Visoje Lietuvoje garsus Šeduvos malūnas plėsdamas veiklą atidarė erdvų pramogų centrą. Modernus statinys prie 200 metų skaičiuojančio Šeduvos malūno ištygo per 2 metus. Išskirtinį dizainą ir interjerą sukūrė garsus Lietuvos dizaineris Saulius Remeika. Susiradom architektus, kad padarytų tokį ne taip, kaip visi tie pastatai, tai va ir pastatė, mums sukūrė tą tokį projektą. Na ir buvo metų projektas, jis pripažintas Lietuvoje, buvo pirmą vietą gavęs. Nu, atrodo, kad pasisekė su mums to projektu. Verslininkas neslėpia, kad projektas pradėtas įgyvendinti geresniais laikais, tačiau net ir per sunkmetį tikimasi dirbti pelningai. Lankytojai bus kviečiami į didelę šventes, originalius teminius vakarus, garsių atlikėjų pasirodymus. Kad šie planai netušti pažadai įrodė atidarymo šventė. Pramogų centre tikros velniškos linksmybės. Lankytojai buvo vaišinami velniškais kokteiliais, galėjo paskanauti velniškų kepsnių, jiems surinktos velniškos atrakcijos ir pritaikytos velniškos nuolaidos. Pagrindiniu vakaro personažu velnės pasirinktas neatsitiktinai, nes Šeduvos malūnas nuo seno yra siejamas su šia mitologinė būtybė. Legenda sukurta pačių žmonių, nes žmonės pasakoja, kad aplink ramu vėjo nėra, o malūno sparnai sukasi. Kas juos suka, tai būtent ir nusprendė, kad tai velnio darbas. Nuo to laiko taip ir gavo malūnas tą velnių pavadinimą. Velniškos linksmybės truko iki paryčių. Beveik 150 susirinkusių į linksmino šokių kolektyvas, atlikėjas mažas grupė studija. Modernus pramogų centras lankytojams žada pasiūlyti ir daugiau paslaugų. Čia bus rengiami gimtadieniai, vestuvių puotos, banketai, o esant pageidavimui malūną kviečiami ir konferencijų dalyviai.
Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblis Saulė sostinėje garsino mūsų miesto vardą. Šiauliečiai pirmą kartą dalyvavo respublikiniame liaudiškų šokių konkurse Kadagys, kur pelnė net du apdovanojimus. Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblis Saulė sėkmingai debiutavo liaudiškų šokio ansamblių konkurse Kadagys 2010, kuris sostinėje vyko jau 15 kartą. Mūsų miesto atstovai čia dalyvavo pirmąsyk ir jau skynė laurus. Saulė skirta antra vieta ir vertinimo komisijos specialusis prizas. Ansamblio administratorius prisipažįsta, kad tokie rezultatai gerokai pranoko lūkesčius, juolab kad konkurentai buvo išties labai stiprūs. Antra vietą užimti. Tikrai galbūt ir per didelis tikslas buvo keltas, bet užėmėm ir džiaugiamės, kad va, tokių gerų rezultatų pasiekėm. Žiūri pažymėjo mūsų muzikalumą, aišku, norėjo ir geriausios instrumentinės grupės nominaciją duoti mums šiame konkurse, bet, sako, jums tai daug, tai davė kauniečiams dėl muzikantų skaičiaus didesnio. O šiaip labai pažymėjo mūsų gerą choreografinę grupę pasirengimą irgi ir paskyrė prizą, žiūri prizą už originaliausia šokio interpretacija. Ansamblio Saulė meno vadovas pasakoja, kad šiam konkursui 30 minučių programą ruošė net keli profesionalai. Darius Daknys neslėpia, kad repeticijoms skirta ne tiek jau daug laiko, todėl pergalę konkurse ypatingai didžiuojamasi. Pavasarį, kai pradėjome galvoti apie savo programą, tai nutarėme dar pasikviesti Adelę Gružienę, choreografę, kad mums įsilietų į mūsų kolektyvą. Taip pat ieškojame naujų šokių, tai buvęs ilgametis Lietuvos ansamblio choreografas Vytautas Buterlevičius sukūrė mums naują šokį ir keletą naujų šokių Adelė Gružienė atnešė ir buvo Edmundo Verpetinsko vienas šokis pastatytas, o beveik visa muzika buvo aranžuota mano ir dainos originalios visas, tad programa buvo tokia originali ir nematyta. Šiaulių liaudiškos muzikos ansamblis Saulė konkurse Kadagys varžėsi su dar 8 kolektyvais. Pirmoji vieta teko Vilniaus Gedimino technikos universiteto jaunimo liaudiškų šokio ansambliui Vingis. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo viso žinios šiandien. Toliau laidoje, kaip visada, kriminalai, sportas ir orai. Gražaus vakaro ir iki rytojaus. Uždaroji akcinė bendrovė Golgonda, didžiausia šarvuotų durų gamintojas Šiaurės Lietuvoje, gali pasiūlyti šarvuotas duris palankiausiamis sąlygomis. Su saugiausiamis spinomis FIAM ir Motura šių spinų saugumą patvirtina Europos Sąjungos laboratorijose atlikti bandymai. Taip pat mes prekiaujame plastikiniais langais, kurie yra pripažinti vieni iš geriausių Europoje. Kviečiame apsilankyti mūsų parduotuvėse. Šiaulių apygardos teismas 11,5 metų nuteisė žmoną nužudžiusi vyrą. 43 metų pakruojietis žmoną užspardė pernai lapkritį. Lemtingą į vakarą sutuoktiniai gėrė pas kaimynus, prisigėrė patraukė namo. Kilometras iki namų girtai moteriai buvo sunkiai veikiamas. Ji vis griuvo, vyriškis ją bandė nešti, supykęs apspardė. Kai moteris nebesikėlė, vyras ją namo parnešė ant pečių. Paguldęs žmoną, vyras užmigo ir pats. Rytą 37 metų moteris jau buvo nebegyva. Kaip vėliau nustatė ekspertai, moteriai buvo sužaloti vidaus organai, į galvos smegenis išsiliejęs kraujas. Kaltinamas vyriškis teisme prisipažino smurtavęs, tačiau gailėjosi, mat žmonos užmušti neketinęs. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių rajono policijos komisariato pareigūnai sulaikė automobilio vagystę įtariamą 19-metį Žadžiūnų kaimo gyventoją. Jaunuolis įtariamas pirmadienį anksti ryte pavogęs 13 metų senumo Fiat Bravo. Nedraustas automobilis dingo iš to paties kaimo Gudelių gatvės. Po kelių valandų automobilis rastas nuvažiavęs nuo kelio sankosos kelyje kairiai Narušaičiai Degučiai. Automobilis grąžintas savininkei. Jaunuolis apklaustas, jam pareikšti įtarimai automobilio vagystę. Dėl įvykio policija pradėjo ikiteisminį tyrimą.
negaliu iškviesti nei vieno taksi. Kviesk Neo taksi. Neo taksi. Neo taksi. Bet kuriam gyvenimo atveju. Telefonu 1443. Šiauliuose surengtos tarptautinės moksleivių taikvando pirmenybės. Kartu su lietuvių sportininkais kovėsi Latvijos, Estijos ir Lenkijos klubų atstovai. Ant kilimų susitiko 144 sportininkai. Pasak varžybų organizatoriaus nusipelniusio Lietuvos trenerio Romualdo Montvido, varžybos buvo aukšto lygio, mat komandų sudėtyse buvo savo amžiaus rinktinių nariai ir kandidatai į rinktinės narius. Šiauliuose taikvando sporto šaka gyvuoja jau 3 metai ir yra neblogų pasiekimų. Be to, Atžalyno sporto mokyklos komanda užėmė pirmąją vietą tarp 11 turnyre dalyvavusių komandų. Antrą vietą užėmė Lenkijos atstovai. 6 Atžalyno sportininkai pelnė aukso medalius – tai Karolis Baranauskas, Gvidas Stravinskas, Kristupas Čeilutka, Eimantas Šiaurys ir Edvinas Rakickas. Be to, užimto 6 antrosios ir 12 trečiųjų vietų. Minkšti, patogus, praktiški, funkcionalūs, šiuolaikiški, išskirtinio dizaino, baldai, nuo kurių nesinori pakilti. Likusią savaitės dalį orai bus gana niūrus, tačiau šalčių dar nesulauksime. Šią naktį termometrai rodys kiek daugiau nei 0 laipsnių. Trečiadienį bus debesuota, daugelyje rajonų numatomas lietus. Oro temperatūra te pakils iki 4 laipsnių šilumos. Vėjas vidutinis.